Chris Hormantas, kalbant apie RJ Cole'ą, nuostabus kol kas jo pasirodymas pirmoje sezono pusėje, per paskutinius 5 mačius renka po 15 taškų. Kalbant apie nuostabgardo įnašą aštrumo į komandos puolimą, pakabintas. Ir dar sykį netiksliai. Na, atrodo, daug tos įtampos. Šiaip pasidarčiai Kaulas, ažalo tubelį. Tota tubelis naudojasi savo greičiu ir pelno taškus iš pokrepšio. Jeigu negaliu užpulti pozicinėse atakose, tai duoda mesti. Kaulas agresyviai atakuoja Andrewsą ir triumfuoja. Įvertęs taškus su kontaktu per vėlas metimas 0 iš 3 šį vakarą. O čia rytas jau greitoje atakoje. Margeris Normantas visiškai laisvės iš aikštelės kampo. 3 taškai. Giedrius Žibėnas saviškiams jau rodė, kad jie dar turi 2 komandinės pražangas. Tiek pat jie jų turės ir po minutės per draugėlės. Darmanas. Jau netiksliai, bet matas jau gėlą. Ima kamulį puolime, Wolves Twins bet. Jau susikūrė 5 antruosius šansus, tačiau dabar yra ir žemai didviese užspaučia savo aktyvumus. Sargiūnas ir Normantas. Flagas. O krepšių gyčių Masiuliui ir ten dar viena iš provokų. Išsaugo kamulį aikštėje vienas flagas. RJ Cole'as prieš Treišoną Tarmoną. Cole'as po driblingo iš vidutinio nuotolio. Reikliai. Atrodė padarė techniškai gerai, bet galbūt kamuolys nuslydo nuo rankos. Čia rizikingas perdavimas ir įsidūrė krepšyje. Tikrai ne tai, kaip buvo suplanavęs Gytis Masiulis. Nepagauna kamulio, bet kartais geriau būti sėkmingesniam. Čia pirmieji jų taškai šiame kelnyje. Radzevičių pasiekė kamuolys, jis pasišokdino Brunksą ir iš pokrepšio pelno taškus. Tai išsimetė kamuolį ne taip, kaip norėjo, dabar jau Žemaitis patarė. Jaylonas Graves'as prieš Andrewsą, atrodo, kad turėjo instrukcijų žaisti kiek įmanoma prieš Andrew Andrewsą. Rytas iš šiose rungtynėse, kuo labiau varginti varžovų, tai dvikova flagas prieš Andrewsą. Prasiveržimas, išprovokuota pražanga ir 2 taškai yra įskaityti. Gytis Vilius dar tai pasižiūrė. Šiuo epizodu pasižiūrėkime dar kartą. Čia pražanga jo manimu ir 3,4 antrojo šanso sukurio įnakas per paskutinį mėnesį. Įspūdingi skaičiai, ta, čia dar ir perimtas kamuolys. Martynas Poliukėnas greitoje atakoje, 2 taškai iš pokrepšio ir kokios emocijos iš jo. Čia Jeffrey Tayloras viską padaro gerai, visiškai laisvas metimas iš pokrepšio. Ten vilniečiai atrodo net nežaidė gynyboje iki galo, bet nepataiko jisai iš pokrepšio, o iš pokrepšio čia pataiko Stevenas Enochas. Abi komandos su tais pačiais 5, kurie ir pradėjo pirmąją rungtynių pusę aikštėje. Tubelis atakuoja Regimento Minioto, labai agresyvus epizodas. Reikia ir jam taiklių metimo, norint pajausti tą pasitikėjimą. Čia ir perimtas Tubelio kamuolys. Normanto 2 prieš 2, visiškai laisvas lieka Graves'as, jį ignoruoja ties 3 Wolves Twins bet Graves'as savo. Čiuvas vienas taikus metimas iš 5 ir būtent jam būna aikštelėje rytas pralaimi 12 taškų skirtumą. Tubelio vienas perdimas pergalį Normanto. Ketvirčio rezultatas Wolves naudai. Čia vėl išsikeitimas RJ Cole'as prieš minutą. Pataiko ir RJ Cole'as. Užtvara atakos krašte, Masiulis lieka prieš Andrewsą. Vėl rytas atakuoja Andrewsą, eina į pagalbą Brooks'as ir Tubelis lieka laisvas po krepčių. 5 iš 25 tritaškių ryto taiklumas į vakarą. Ir čia turbūt yra tas pagrindinis skirtumas nuo praėjusių metų ir šių metų Vilniaus ryto komandos. Ir kokia ryto miskomunikacija gynyboje, koks geras epizodas iš žemai. Čia labai greitas atsakymas iš Margerio Normanto. Žibėnas dar paklausė RJ Cole'o, ar galbūt reiktų imti iššūkį. Ir klysta, gražinamas kamuolį į žaidimą Kristupas Žemaitis. Rytas bando bėgti, Normantas meta iš toli ir meta taikliai. 19 Alessandro Magno eilė. Prašyti vandens pertraukėlės, 5 taškai skiria komandos, 4 minutės, 3 sekundės iki rungtynių pagrindinio laiko. Įspūdingas dėjimas iš viršaus. Rytas atsako Gyčio Masiulio metimu iš pokrepšio, bet po ilgosios rungtynių pertraukos atsirišusi krepšį. 56 taškai per 3. ir 4. kėlinukus.